Nes čia visokių nesąmonių pridaryta. Ir šiandien jėta kraunama ant Daumanto tralo ir lekia į Matsurį. Ankstyvas rytas dar tik tai renkasi, visi šiaip apie 126 dalyviai, kuras turėtų būti šiandien. Video blogas, aš ir vėl atsiradau garažę, mieta dar vis stovi po Marijos etapo, niekas dar nedaryta, pilna padangų, šiaip šiandien žiauriai vėsų laukia, tai labai tingiu, aš kažką su ją daryti ir judėti, ją plaut, tai šiandien galvoju ką padaryti, tai atsivežiau ledus, reikia pabandyti pasijungti, nes jau maždaug už savaitės Matsuris ir kas čia neduoda ramybės. Fucking šrotas kažkoks. What the fuck? Kai normalios mašinos garažė stovi ir čia dar normalios, tai tuoj papasakosiu apie šitą. Tai žodžiu, esmė ta, kad reikia biškį mietą pasiruošti Matsuriui. Bus kažkiek naktinio drifto, nežinau, ar man leis driftuot vakare, bet gal leis, tai reikia susidėti ledus, pasidėti underglow, susidėti kokius nors strobus, nežinau, ar spės juos gaut, bet gal į posūkius, gal į lempas, nežinau, kažkur sugalvosiu strobus. Ir bus matyt, kaip čia viskas seksis. Dar norėčiau prieš Matsurį pasitikrint babinas. Išsisuk žvakes, pasižiūrėti ar visos normalios, ar nieko jokių nesąmonių nėra, nes visgi visą dieną reikėjo šerti, tai būtų gerai pasižiūrėti, ar viskas tvarkoja. O dabar tie, kas mėgsta nesekti naujienų ir nežinoti jokių naujovių, kitaip tariant, tie, kas manęs neseka Instagram'e, tai turbūt nežino arba žino, kad aš turėjau Mustangą, labai trumpą laiką turėjau Mustangą, kurį buvau iškeitęs į savo Lexusą. Ir žodžiu, bandžiau pardavinėti Mustangą, niekas nepirko, tai Mustangą iškeičiau į E30. Tai dabar pamatysit E30, kuris nežinau, ar bus kažkoks projektas, ar kažkas, bet pradžiai bandysim visas jo chaltūras sutvarkyti, nes čia visokių nesąmonių pridaryta. Aišku, iškart pakelsiu kapotą ir parodysiu, kad po kapotų 2 litrų plyta, nieko ypatingo. Bet ant dokų yra 1.8 berods. Tai šitą visą nesąmonę reikės sužiūrėti ir pakeist, išmest, nežinau, kažką gal darysim, dar nesugalvojau. Kol kas nerodysiu visokių kasekų, nes čia visur visko pridaryta, lopšiai, čia visokių trūksta dalių. Čia žodžiu, visokių nesąmonių pridaryta. Čia kažkokus gaugiais, kaip osvapo, nieks neveikia, bet žodžiu, esmė ta, kad čia yra geras pavyzdys, kokią nesąmoningą mašiną galit nusipirkt, tai pabandysiu rast kokį nors servisiuką, pas ką galėčiau nuvažiuot, pakelsim, apžiūrėsim, surasim visus kasekus ir viską parodysiu, į kur reikėtų atkreipdėmėsi, perkant mašiną ir kaip nenusipirkt nesąmonės. Tokia kokia čia yra. Tai žodžiu, pirmiausia pažiūrėsim visus kasekus, paskui pabandysim viską sutvarkyti. Nežinau tiksliai ar tvarkysiu, ar parduosiu tokia kokia yra, bet būtų protingiau biškį sutvarkyti. Jeigu norit nepraleisti tokių dalykų kaip huligankės ir žodžiu visokių kitokių dalykai, liekit į Instagramą, ten matysit visas naujausias naujienas, kas vyksta šiai dienai. Nes aišku, video atsilieka tikrai bent porą savaičių. Tai va, šitą kinišką jau spėjom sulaužyti. Tai, tiksliau Viliu sulaužė. Tai reikia įsitraukti babinas, įsisuk žvakes, pažiūrėsim kaip atrodo, kaip jaučiasi. Šiaip viskas tvarkoja, Marija atlaikė grįžtant, kažkoks durnas misfire'as atsiradęs, bet
Reikės pažiūrėti dėl ko. Neturėtų būti kažkas smarkaus, manau. Viskas lyg ir okei su šita žvakute. Antra irgi gerai. Trečia irgi panašu, kad ledukos. Paskutinė irgi okei. Taip, pasikūrėjau mietą. Pakeičiau dvi bobinas vietom. Nu, tiksliau, dvi kitas uždėjau bobinas. Kad pažiūrėt, ar tame misfire'as yra, tai pirmiausia dabar pašildysiu. Ir reikės bandyti pavažiuoti, pažiūrėt, kas darosi, ar dar misfire'ina, ar ne misfire'ina. Bet šiaip, aš įtariu, kad bus bobinas vienai reikalas, nes šiaip žvakės gražios, visa kita lygtais normalu, tai nemanau, kad kažkur kitur turėtų būti bėda. Tai va, dabar tegul padirba ir matysim. Later. Video blogas. Viena diena iki Matsurio, čia turiu naujų padangėlių minkštų, kurias reikia permontuot. Ir šiandien mietą kraunama ant daumanto tralo ir lekia į Matsurį. Po Marijos evento nieko nedariau, dar stovi visa purvina, tai dabar reikia išsivaryti į lauką, nuvažiuoti iki plovyklos, nusiplaut ir dar vis neįsidėjau magelio, tai turėtų atvežti toj bičialis magelį. Įmesim, patikrinsim, ar viskas veikia ir kad būtų normalus vaibas ir galėsim važiuoti. Realiai viskas paruošta, ką žinau, viskas taip, kaip ir buvo turbūt. Tai tik tai susirasiu prasčiausias padangas, kurios yra ant kažkurių iš tų ratų ir nuvešiu permontot. Nes noriu tas minkštas gumytės susidėti naujas. Nes kuršėnuose geriau yra turėti šviežią minkštą gumą, kad būtų sukibimo ir nereikėtų ten pus slėgio, nežinau, beliekiek daug. Ar, nu žodžiu, kažką, kad būtų biškį lengviau laviruoti. Tai nulupom visą šitas nesąmonės. Išsivarau mietą į lauką, pasiimu kažkokų valymo priemonių ir važiuoju iki plovyklos. Manęs tam sąraše, kur naktinis driftas nėra. Turbūt Ramoška pagalvojo ir gal gerai pagalvojo, kad mano skilų biškiai trūksta ir negaliu šert vakare tamsoj. Tai matysim iš tikro, kaip seksis per dieną, jeigu viskas labai normaliai važiuosis, tai gal netyčia ir vakare leis, turiu visokių ledinių lempučių, turiu mirgalkių, turiu nesąmonių, biškiai apsikarstysi mašiną šviesom, kad būtų gražiau. Ir gal dar padarysiu tą bairiuką, kur kažkada dariau su projektorium. Tai drifte dar nematytas dalykas, bent jau Lietuvos drifte dar nesu matęs tokio, tai gal hebrai bus įdomu ir gražu pasižiūrėti. Tai tiek žinių, varau mietą į lauką. Jo, nespėjau nufilmuoti, bet mietą jau pakrauta ir juda į kuršėnus. O aš toliau varau iki montaškės persimontuot padangas, ratus ir dar susidėti paskutinės šmutkės ir viskas, ir ruošimės rytoj. A few moments later. Tai kai supratot, padangėlės jau permontuotos, ratukai paruošti, pasiėmiau kalną lipdukų, pasiėmiau plėvelių visokiausių, pasiėmiau tokią mergalkę. Žodžiu, kalnas reikalų, bet visiems, kas atvarys pasivažinėti kartu su mietą, duosiu nemokamų lipdukų. Tai jo, nepraleiskit progos. Tiksliau, kai šitą video žiūrit, greičiausiai jau praleidot progą. Tai dabar tik tai pavasarį bus dar vienas Matsuris, jeigu korona užsibaigs. Jo, ką dar pamiršau paminėti, prisipyliau etanolio. Ir tokia situacija su etanoliu dabar yra, kad degaliniai sakė, kad jau nebebus etanoliu. Tai Kaune, kaip supratau, Baltikum Petroleum, tai tose degalinėse dabar išima iš prekybos visą etanolį. Tai realiai Kaune ir buvo tik dvi degalinės, kur buvo to kuro, ir dabar, kaip suprantu, jo nebeliks. Tai neįsivaizduoju, ką reikės tiksliai daryti. Vilniuje, kiek žinau, yra daugiau degalinių, bet nu, tikiuosi, kad kažkas kažkur visgi pradėsiu aš tą kūrą, nes biškiai būtų liūdnok. Tai neįsivaizduoju, kokia čia bus situacija dabar su kūru. Dabar bandau iš tų Kauno kamščių išvažiuot kažkokiu būdu. Ir pagaliau lėksiu namo bandyt susiruošti iki pat galo. Rytoj anksti ryte išlėkėm į Kuršėnus. The next day. Jau Matsuri, mietos jau nukrautos, atvažiavom, pinkus jau nuėmės visas mietas, visas trys atvažiavom ant vieno tralo, lekiu, jau turiu apyrankę, lekiu dabar pasiimt
dalyvio, ten visus tuos dalykus ir bandysim klijuoti ant mašinos praeit techninę inspekciją ir žiūrėsim, kas toliau gaunasi. Hebros belė kiek, ankstyvas rytas dar tik tai renkasi, visi šiaip apie 126 dalyviai, beras turėtų būti šiandien. Tai nice. Ir čia turim dar vieną mietą. Bum. 1.8. Tie numeriai nenusijimo. Šiaip tai nusijimo, va šitas sveikas suk. Čia nesąmonė. Kai geras. Stokinį 1.8 atmosferikas mietą. Va čia tai vels. Šitas nenormalus. Kas atsitiko, šiaip viskas gerai, iš tikrųjų važiavom nemažai. Dabar pradėjo kažkodėl biškimis vairint, neaišku dėl ko, bandėm pakeis bobinas. Šiaip mišnys žiauriai riebus ant laisvų, tai nežinau, bandysim žiūrėti, kas gaunasi. Tiesiog važiuosim, paskambinau daktorui, sako, žiūrėk, kad nebūtų ant būsto daugiau nei 12-8 berods. Ir važiuok ir viskas, tai bandysim pavažiuoti, pažiūrėsim, kas išeina ir... Ir matysim, nežinau, sunku pasakyti kažką, kol dar neaišku tiksliai, kaip viskas eisis. Nes tą mietą grybauja, tai nesinori sudeginti ir antrą kartą keisti kažkokį variklį, ar dar kažką daryti. Realiai, paskutinis eventas, reikia normaliai atvažiuoti. Stop. Jeigu jau išlaukėt iki šitos video vietos, tai tiesiog norėčiau priminti, kad prie mano veiklos galit prisidėti Patreon'e. Galit prisidėti 1 eurų, 2, arba kažkiek nesvarbu, kiek prisidėsit. Tai tik padės greičiau ir dažniau išleisti video. Dabar video montuoja ne Gediminas, o Mantas. Jeigu patinka mano darmo veikla ir mano kuriami video, kviečiu prisidėti. Jeigu nenorit prisidėti Patreon'e, tai bent jau užsiprenumeruokit kanalą kažkur čia, uždėkit laiką ant video. Ačiū labai ir grįžtam prie turinio. Nesinori sudeginti ir antrą kartą keisti kažkokį variklį, ar dar kažką daryti. Realiai, paskutinis eventas. Reikia normaliai atvažiuoti. Karoči, trumpai tariant, kažkas lūžo arba dėžė, arba smagratis, arba nežinau kas. Pabandysim pasikelt šoną, pažiūrėsim, kas čia per nesąmonę atsitiko. Reikia normaliai atvažiuoti. Cool, bet gerai, bent gerai važiavom, bent. Gerai lėkė, ne? Lūžo dėžė. Pas
pasirodo, mano dėžė atlaikė biškį mažiau negu tikėjausi, atlaikė vieną sezoną. Tai gerai, gerai, kad turiu atsarginę dėžę, pabandysim pakeist. Aš jau viskas šiandien iš tikro baigėsi. Tai dabar eisim pažiūrėti, kaip sekasi kitiem, gal pasiliksim kažkur mietą, turbūt pinkus susikraus po centralo. Tai susidėsim visą šmutkės ir eisim pasižiūrėti, kaip sekasi. Labai norėjau pašert vakare tamsoj, gaila nepasisekė ir neišdegė ir šiemet nepavyks to padaryti, bet gal netyčia pavasarį padarysim. Tai jo, tiek žinių. Tiek žinių, bent jau važiuoja kažkiek, tai dar iki tralo gal užvažiuos arba, nu, stil blogiausiu atveju užtrauks ant tralo. Tai čia yra priežastis, kodėl nereikia važiuoti tokius tolimus eventus savo kodą, nes niekada negali žinoti, kaip tokia sena mašina gali greitai sugesti. Tai va. Barzdos Motors ir dar po Matsurio nemačiau mietos, jinai su visa dėžė sulūžusi ir su visais žaislais nuvažiavo tiesiai pas Mantą į garažą, tai dabar lėkiu pasipažiūrėti, nes vakar skambinau, sakau, kada keičiam dėžę ir Mantas sako, senė, aš jau ją pakeičiau. Ta prasme, porą dienų po Matsurio jį dėžė jau pakeista, tai turiu įsimetęs galinį buferį. Čia dalykas kitam sezonui, labai daug nerodysiu, bet varau iki Manto ir ten biškiai darysiu visokių modų, tai vežu buferį, tuoj pafilmuosiu iš vidaus. Kas čia per aparatai? Reikalų. O, išmetimas. Ledukas. Toks labai labai mažai tikėtas. 1.8 motoriuką, kurį ir įkrausim iš tą mietą. Pirmas dalykas, kraunam Supra. Pabaigsim ten visokias smulkmenas, ką reikia prie jos padaryti. Ir dar nerodžiau, jau kuris laikas turiu S13, kuri buvo nurašyta.